Transliacija pristato. Mergaitė ar berniukas? Tony Bet. Sėkmė tonizuoja. Varžybos Kauno Dariaus Indrėno stadione, sakyk, gerbiamas prezidente, kaip rezultatai lengvaatlečių, ar yra gerų rezultatų ir ko tikimasi dar išlikus rungčių? Nuotaikos keičiasi mūsų kaip ir oras, tiek vakar, tiek šiandien stadione. Po žiemos sezono buvom šiek tiek nuliūdę, kadangi stigo aukštų rezultatų, tą parodė Europos čempionatas. Tačiau tai yra normalu, nes praeiti metai buvo labai įtempti, buvo olimpiniai metai ir kaip žinoma, po tokių metų didelė dalis mūsų lyderių ima tam tikrą lengvą pauzę, tarsi, taip sakoma, sportininko atostogas, nes jis nėra visiškai atostogas ir tikėtis labai aukštų rezultatų po olimpiniais metais būna sunku. Tačiau praėjo žiema, šilo oras, išlindo saulytė ir be abejo mūsų veidus nušvietė šypsenos, nes tiek vakar, tiek šiandien matėme jau atsigaunančius mūsų tiek lyderius, tiek jaunus sportininkus, kurie demonstravo tikrai sportinę kovą ir buvo pasiekta keletas labai aukštų rezultatų. Ir dar daugiau kas džiugina, kad matome, kad vis tiek pavasario pasiruošimo periodas praėjo neveltui ir mūsų eilė sportininkų, kurie šiais metais turės tikrai daug svarbių startų, kryptingai tiem startam ruošiasi ir tikimės, kad pasieks gerus rezultatus. Birželio 22-23 dienomis čia vyks komandinis Europos čempionatas ir turbūt Lietuva yra keliami tikslai patekti į aukštesnę grupę. Taip, be abejo, mes, kaip sportininkai sakome, namų sienos padeda, tačiau kad jos padėtų, be abejo, reikia būti gerai sportinėje formoje, gerai startuoti, puikiai finišuoti, toliai šokti, toliai mesti. Ir jeigu mūsų visa komanda bus sveika, o kol kas panašu, kad nebūna sporte be mikrotraumų, bet einame gana sėkmingai. Ir jeigu subursime visą komandą, tai mūsų viltis, manau, turi realų pagrindą ir mūsų komanda iškops į pirmąją lygą. Ačiū Jums ir sėkmės. Ačiū. Dėkui. Rezultatas dar nėra labai aktualus. Tai yra pirmas startas 200 po ilgos pertraukos. Aišku, vėjuko norėtųsi galbūt pavėjui. Manau, kad ateityje rezultatas tik gerės. Kaip varžybų lygis? Na, varžybų lygis
iš tikrųjų yra geras, aišku, kiekviena varžovė yra verta pagarbos. Galbūt šiek tiek man trūksta tos didesnės konkurencijos, bet yra kaip yra. Nusiteikiu, kovoju ir bėgu. Ir dabar koks artimiausias laukia pasiruošimas kitiems svarbiems startams? O, kitą savaitę turiu startą užsienyje, o po to Europos taurėj startuosiu Kaune, tai tokie du artimiausi startai, o po to bus matyti, kaip seksis. Viskas yra gerai, sveikas, gyvas, laimingas. A, tai kokias tos artimiausios varžybos laukia? Dabar komandinis čempionatas čia Kaune, paskui universiadą. Ir kaip ruošias dabar startum, koks artimiausias treniruočių planas? Na, dabar reikia atsigauti po šitų varžybų. Atsigavimo savaitę, paskui uždirbsim greičiui.